Labadiena 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Šiandien Tarptautinio valiutos fondo misija Lietuvoje baigė savo darbą ir vadovas šios misijos Borja Gracia sako, kad Lietuvos ekonomika šiemet mažės maždaug 1,4%, o kitais metais augs nuo 2,5–3%. Lietuvos ekonomika susiduria su sunkumais ir neapibrėžtumu, tačiau jis teigia, kad antrasis pusmetis turėtų būti šiek tiek geresnis dėl atsigaunimo. Gaunančios užsienio prekybos ir kitų faktorių. Apie tai kalbame su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Sveiki. Sveiki. Ir su Vilniaus universiteto ekonomikos ir verslo administravimo fakulteto docentu daktaru Algirdu Bartkumi. Sveiki. Labadiena. Pradėkim nuo Tarptautinio valiutos fondo išvadų vertinimo. Aš jas trumpai pristačiau. Kviečiu jūs pateikti savo įžvalgas. Kaip jūs vertinate štai tokią išvadą? Pone Bartku. Nu, tai jeigu taip irgi pasižiūrėtume į ganėtinai tokias nuosaikes ir atsargias išvadas, reiškia, kad mes turėjome dabar nedidelių sunkumų, tačiau ateityje mūsų laukia netoks ir menkas, sakykime, augimas, tai joms belieka tik taip pritarti, nes irgi jeigu mes šiek tiek, nu, pasižiūrėtume šiek tiek detaliau į skaičius jų susikomponavimą ir nepamestume vien tik tai BVP augimo tempo, nepaimdami greta, reiškia, ir kokių nors konteksto kintamųjų. Tai mes pamatytume kažkiek tais įdomių vaizdų, tai reiškia, pavyzdžiui, mūsų pirmą ketvirtį, reiškia, šių metų, reiškia, ekonomikas smukus yra apie maždaug 2%, lyginant su praėjusiu metu ketvirtu ketvirčiu, ir tai yra pora ketvirčių iš eilės, kada mes fiksuojame smukumus. Tai nulėmė labai daug tokių dramatiškų vertinimų, dėl ko galėjo susidaryti klaidingas įspūdis apie tai, kad Lietuva išgyvena kone antrą sunkmetį arba dar kažką tai stokio. Bet va dabar, taip sakant, kad irgi prasiblaivyt šiek tiek. Paimkime ir pasižiūrėkime darbo statistiką ir darbo vietų statistiką. Ne darbo lygio statistiką, kur yra pagal tokį tenai statistinį vertinimą pavadinimu darbo rinkos tyrimas, kur yra gautas 7,5%, bet faktinių žmonės, kiek mes turime registruotų bedarbių, kas yra jau neginčio objektas, tai yra tiesiog faktiškai suregistruoti žmonės, ir kitas neginčio objektas yra faktiškai įsteigtos darbo vietos. Tai jeigu mes paimtume, tai pamatytume tokį priešingą paveikslą, to, kad pirmąjį ketvirtį 23 metų, lyginant su ketvirtu ketvirčiu 22 metų, veikiančių darbo vietų ir naujai įsteigtų darbo vietų Lietuvoje yra plus 14229. Ir tai yra vat vienos vietos netgi tikslumu suskaičiuoti faktiniai duomenys. Bedarbių skaičių, jeigu mes paimtume balandį šių metų, palygintume, čia yra registruotų bedarbių skaičius. Balandį su praėjusiu metu balandžiu mes pamatytume, jog bedarbių yra pas mus dabar 8196 mažiau. Na, o lyginant vidurkį 4 mėnesių pirmų šių metų su praėjusiu metu 4 mėnesiais, mes pamatytume, kad tai yra 12345 bedarbiais dabar mes turime mažiau. Tai ta situacija, ką mes išgyvename, tai mes turime tokią atvejį, reiškia, kada gamybos apimtys pas mus jos yra smuktelėje, tačiau padėtis darbo rinkoje nėra tragiška ir nėra prasta. Tai reiškia, kad įmonės turi jis yra užsakymų ir ko gero. Klausimas, kada gamybos srities mokimas atsilieps darbo rinkoje? Jeigu įmonės neturėtų užsakymų, jos seniai būtų atleidę tuos darbuotojus. Darbuotojai nesamdomi tam, kad rintų kėdes. Tai iškis, jeigu yra darbo, darbuotojas yra samdomas. Už tai darbuotojo buvimas tai yra jau iš karto požymis toks, kad įmonės turi užsakymų. Pažiūrėkime, mes ten šiek tiek irgi tas, atsakykime, pramonės gamybos apimtį smuko. Taip jos jau smuko. Tačiau, kada mes fiksuojame nenormalius atotrukius Lietuvos pramonėje, maždaug 21 metais, kada mūsų ten keletas įmonių užsiėmė visokių covidinių prekių gamybą. Va tada pas mus pramonės gamybos apimtys milžiniškai išaugo, dabar jos žinoma, kad koreguojasi normalėjimo linkme. Sakant, čia irgi reikia suprasti tokie, kad tai, kad mes negamžiu tų prekių, tai reikia džiaugtis, nes tai yra požymis to, kad mes neturime covid problemus. Nes gyventi su to, kaip tenai ketino kažkas tai gyventi, tai būtų tiesiog negyvenimas, o savotiškai greičiausiai, kad kažkokia keisto tipo egzistencija. Aleksandrai Izgorodinai, grįžkim prie Tarptautinio valiutos fondo įvertinimo ir prognozės Lietuvai. Kiek ji artima ar tolima jūsų prognozijai? Jinai tampa artimesnė mano prognozijai ir sakyčiau malonu, kad oficialius institucijos pradeda šiek tiek realistiškiau žiūrėti į Lietuvos ekonomikos situaciją, nes, na, šiaip aš turiu ir gerų naujienų, ir blogų naujienų, kalbant apie Lietuvos ekonomikos perspektyvas. Aš manau, kad
pramonės gamybos rodikliai tikėtina dar kurį laiką bus silpni, nes dėl pakilusių palūkanų vartojimas Europoje krenta ir vartojimo kritimo tempas daugelį Europos valstybių įsibėgėja. Pramonės nuotaikos eurozonoje dabar yra 3 metų žemumuose, nuo ko labai nemaža dalimi priklausys ir Lietuvos pramonės rodikliai. Lietuvos gamybos sektorija auga įmonių nuomonė apie pagamintos produkcijos sandėliuose skaičių, tai šitie indikatoriai jie gana aiškiai rodo, kad mūsų pramonė šiuo metu aiškiai susiduria su eksporto paklausos trūkumu. Man asmeniškai didžiausia mistika yra tai, kas bus su vidaus vartojimu, nes kai aš pasižiūriu į Europos komisijos daromas kas mėnesį atliekamas apklausas, tai aš matau, kad Lietuvos pramonės nuotaika dėl užimtųjų skaičius jau yra labai stipriai minusi, kas reiškia, kad gamintojai tikėtina to pradės mažinti darbuotojų skaičių. Klausimas, ar tai paveiks vidaus vartojimą, ar paskui pramonė darbuotojus pradės ateidinėti mažmeninį prekybą. Kol kas dar taip drąsiai neteikčiau, nes nukritusios energetikos kainos, jos visgi turės teigiamus į tokius gyventojų perkamąją galią ir gali būti, kad mes šį kartą turėsim keisti recesiją. Tai yra didelė normali recesija pramonėje, bet gana silpna recesija vidaus rinkoje, nes jeigu BVP nukris tarkime 3%, tai to tikrai neužteks tam, kad nedarbo lygis Lietuvoje labai stipriai pakiltų. Jis tokiu atveju pakiltų nedaug. Kaip manote, ponė Bartku, jūs apie vidaus vartojimą? Kokios šia tendencijos ir kokia perspektyva? Aš pritariu išsakytom pastabom to, kad nereikia irgi labai, taip sakant, gražiai žiūrėti tai, ką aš pasakiau prieš tai, nes mes esame proceso eigoje ir nepamirškime to, kad aukštos palūkanų normus, beprecedentiškai didelės palūkanų normus, jos atsilieps neigiamai vartojimui, jos žinoma, kad neigiamai atsilieps visai krūvai rinkų, tokių kaip, pavyzdžiui, nekilnojamo turto rinka, tai iš galima pamiršti rožinės svajonės, dar kažkieną vienintelį kelią, tai yra sumažinti kaštus medžiagų darbo kaštų mažinimas, tai yra tasai kelias, kaip galima toliau išsaugoti ganėtinai aukštą, sakykime, gamybos apimtis tenai, bet jeigu statybininkai šito nepadarys, nu, tai tokiu atveju susitaikykite su tuo, kad smukimas yra tiesiog neišvengiamas tenai. Tai už tai aš sakau, va, tas vertinimas tų tokių, nu, at prognozija yra gera ta prognozija, nes mes iš pat pradžių nedidelis smukimas, o paskui vat atsigavimas. Nu, tai normalu yra šitas daiktas. Vat, jeigu mes išsisuksime tik tai tiek, tik tai su tokiais nuostoliais, tai yra labai gerai, nes gali būti tai, kad mes neišsisuksim su tokiais lengvais nuostoliais, nes turime milžinišką problemą, o tai yra infliacija. Kažkada 2008 metais tai nulėmė tai, kad Lietuvai buvo neleista įsivesti euro. Per 15 metų Lietuva neišmoko šitų pamokų ir mes toliau turime milžinišką problemą infliaciją, tampame lyderiais kartu su Estais ir visokiais Vengriais Europos Sąjungoje pagal tai, kad mušame kainų rekordus. Tai muša paklausą mūsų prekių konkurencingumą ir taip toliau. Tai finale labai blogai atsiliepia viskam. Tai nulemia ir smunkančius realius darbų užmokesčius ir pajamų mūsų nuvertėjimą, santaupų nuvertėjimą ir taip toliau. Tai vat šitas dalykas, aiškas, jeigu mes norime savotiškai žiūrėti ir išsisukti su menkais nuostoliais, tai turime labai rimtai užsimti šitą kainų problemą, kurią turime. Aleksandras Gorodinai, kaip spręsti kainų problemą, aukštos infliacijos problemą? Mes matom, ką daro Europos centrinis bankas ir šiandien taip pat jau paskelbta, kad greičiausiai jau tikrai kels dar kartą ir daug kas nebejoja tuo, kad kels dar kartą palūkanų normas ir tik klausimas, kiek dar kartų. Tai čia viena grandis, kuri kovoja su aukšta infliacija, klausimas tai ar gerai ar blogai, bet kaip Lietuvos vidaus rinkoje kovoti su aukštomis kainomis? Niekaip tiesiog investuoti į energetikos nepriklausomumo didinimą, nes praeitais metais energetika kaip įvairiose Europos valstybėse, tiek ir Lietuvoje generavo didžiausią dalį, Lietuvoje ypač dėl to, kad mes 70% elektros taip labai grubiai importuojame. Tai jeigu norime kovoti su energetikos infliacija, akivaizdu, ką reikia daryti. O šiaip tada, kai infliacija nulėmė ne darbo rinko, o įvairūs pasauliniai geopolitiniai ir ekonominiai šokiai, mes nieko negalim padaryti. Bet aš kalbant apie kainas, aš sakyčiau, kad aš matau grėsmę visiškai kitame segmente.
Vėlgi, jeigu grįžtame prie Europos komisijos atliekamo apklauso, tai matosi, kad eurozonos pramonės lūkesčiai dėl pardavimo kainų labai labai stipriai krenta žemyn. Ir tai labai koreliuoja su prekių infliacija eurozone. Ką tai reiškia, kalbant lietuviškai? Tai reiškia, kad dėl sumažėjusio vartojimo ir dėl nukritusio žaliavų kainų, vakarų Europos pramonės įmonės netrukus pradės mažinti savo prekių kainą. Ką tai reiškia Lietuvai, kad vakarų Europos užsakovai, kurie užsako kontraktinę gamybą iš Lietuvos gamintojų, pradės daryti didelį spaudimą mūsų pramoniai tam, kad mūsų pramonė mažintų kainas. Tam padaryti bus labai sunku, kadangi mūsų pramonėje kyla darbo užmokestis. Ir va čia aš matau tą riziką, apie kurią tikriausiai mažai kas kalba, bet kuri gali įtakoti Lietuvos pramonės rodiklius tie, ar mūsų įmonės sugebės susimažinti savo prekių kainas, patirdami spaudimą iš vakarų pramonės klientų. Borja Garcia, šios misijos Lietuvai vadovas, sakė, kad Lietuvoje darbo jėga yra per daug apmokestinama. Gal čia galėtų būti raktas į klausimą, ką daryti su tuo, jeigu darbo jėgai daug išleidžiama pinigų ir dėl to negalima mažinti kainos? Čia man klausimas? Taip. Tai manau, kad labai didelis įtakos turi ir ilgalaikės tendencijos, tai yra demografinės problemos ir tai, kad mes turime pakankamai griežtą darbo jėgos importą. Aš čia tikrai neagituoju importuoti darbo jėgą apskritai be jokių limitų, bet aš sakyčiau, kad tiesiog galbūt ta darbo rinkos politika Lietuvoje turėtų būti labiau pragmatiška. Tai yra, mes turime spartinti darbuotojų vežimo tose srityse, kur mes matome darbuotojų trūkumą. Kitose srityse, kur darbuotojų trūkumo nėra, aišku, tada reikia ginti vietinę darbo rinką. Algirdai Bartkau, kaip jums atrodo, koks atsakymas šioje problemoje, šioje dedamojoje, kai vakarų gamintojai, vakarų eksportuotojai sako, mažinkite kainą, nes nepirksim? O tai čia pat būtent to ir siekiamas, sakykime, Europos centrinės bankas, va, tokiu būdu didindamas palūkanų normas, jisai siekia šitą spaudimą nuleisti į patį žemiausią lygmenį, kad tai pasiektų pas mus, sakykime, išteklių žaliavų rinkas ir taip toliau. Savotiškai pinigai turi įgauti savo vertę per aukštesnes palūkanas, jie pradeda įgauti savo vertę, mes labai pradedame juos branginti ir deramės dėl kiekvieno cento. Už tai aš ir sakau, irgi tai yra kainos, kainodara dabar yra numeris vienas problema ir numeris vienas mūsų dėmesio toksai koncentracijos vieta ir pozicija. Taip sakant, čia jau reikia irgi pradėti galvoti apie tai, reiškia, kad kaštai pas mus mes galime, sakykime, kitą kartą medžiagų kaštus atsverti, sakykime, tam tikrą prasme darbo kaštais. Ir kada einame, va, irgi ir tolimesnius, ir gilesnė analizė, tai TVF'as šitą savo rekomendaciją, darbas per labai daug apmokestinimus, apmokestinkite labiau kapitalą. Jie supraskite, kam jie sako šitas rekomendacijas. Tai yra tarptautinis biurokratijos atstovai, kurie susitikė su mūsų vietiniais Lietuvos biurokratijos atstovais. Nu, va, svarstu, va, tai pamąsiu. Nu, tu sakant, apmokestinkim labiau kapitalą. Va, aš manau, kad šiaip tai, jeigu jiems tektų kalbėti su verslo atstovais, jų tiesiog, nu, tos išvados galbūt būtų įviniotos šiek tiek kitą popieriuką. Ir dabar pažiūrėkime iš esmės į šitą dalyką. Mums yra tas pats, ar mes per kapitalą, ar mes per darbą sumokėsim tos mokesčius. Mokesčius sumoka įmonės ir juos sumoka darbą samdantys asmenys, ar per pelną, ar per darbą, ar taip toliau. Man finale rūpi vienas vienintelis dalykas pelnas. Ir sakykime, mūsų ir modeliai, kuriuos mes konstruojam, pas mus jie yra orientuoti taip, kad mes kartais kartus kapitalų galime sverti darbo kaštais ir panašiais tokiais. Panašiais dalykais. Už tai bentai, sakykime, paėmus mokesčių lygmuo, kurį mes turime, jisai gali tapti vienu iš objektų ir vienu iš tų kriterijų, kurį mes galime naudoti tam, kad šiek tiek tą kaštų spaudimą sumažinti, nes dabar bus tikrai milžiniškas spaudimas kaštams ir smukdymas kainoms. Kalbant dar apie Europos centrinio banko politiką, jūs jau, ponia Bartkau, šiek tiek užsiminėte, kur ji link eina, nes panašu, kad čia nusibriežta iki galo, iki 2%, jeigu tiksliau kalbant, keliauti ir nežiūrėti tai, kas vyksta aplinkui. Bet ar ne per daug? Nu, supraskime vieną tokį daiktą. Ant kortos yra pastatytas tiesiog euras. Nu, taip sakant, ant kortos yra pastatytas ne tik tai santaupos, kurias mes esame sukaupę, jų vertė. Ant šitos kortos yra pastatyta praktiškai labai didelė dalis ekonominės platformos Europos Sąjungos.
Kainos yra tas dalykas, su kuriuo tiesiog nejuokaujama ir be jokių precedentų šitas dalykas yra, jeigu infliacija išeina mums iš normalių rėmų, mes ją žudome ir viskas. Ir nei gailesčio, nei nieko tame nejaučiame. Žinoma, tikrai suprasti tokį dalyką, kad jau pasiekmių vartotojams. Tai netgi labai stipriai yra daroma vartotojų sąskaita šitas dalykas. Ir, nu, už tai, vat, kaip irgi miniu, reiškia, tos papildomos pastangos visoje bendrijoje, kurios yra reikalingos tam, kad tas kainas stabilizuoti, jos nulems tai, kad Europos centrinis bankas anksčiau padarys stop palūkanų normos didinimui. Nes kol nebūt 2 procentų ir netgi mažiau negu kad 2 procentų, tol palūkanų normų kilimas neišvengiamas. Pone Izgorodinai, kaip jums atrodo? Ar ECB tikrai spaus gazą iki dugno? Taip, bet jie tą darys tik tai dėl vienos priežasties. Jie gelbsti savo reputaciją ir nori parodyti rinkoms ir ekonomikos dalyviams, kad infliacija jiems yra svarbus aspektas ir kad jie viską padarys, kad infliacija sulėtėtų. O kad jinai sulėtės, tai aš garantuoju, nes yra ir papildomų indikatorių, kurie tą aiškiai sako, tarkime, pinigų masės kritimas eurozonoje šiuo metu labai įsibėgėja. Ir jau vien šitas indikatorius rodo, kad infliacija šiuo metu, nu, galbūt ne antrą pusmetį, bet trečią ir ketvirtą ketvirtį, jinai apskaitai dinks iš rinko akiračio, nes mes turėsime jau ne infliaciją, o infliaciją, kuri bus tarp infliacijos ir defliacijos teritorijos, ypatingai prekių segmente. Tai infliacijos grėsmė toj sumažės, bet aš labai bijau, kad Europos centrinis bankas perspaus ekonomiką, nes vėlgi, jeigu pasižiūrėtume, kaip dabar laikosi eurozonos pramonė, tai sakau, eurozonos pramonės lūkesčiai yra prasčiausiai per paskutinius 3 metus, vartojimas eurozonoje krenta, ypatingai tuose segmentuose, kurie yra įmūs palūkanams. Tai mes jau dabar de facto turime rimtą vartojimą ir pramonės recesiją eurozonoje, bet palūkanas dar bus 2 kartus padidintas. Tai va čia aš matau pakankamai nemažai tų neigiamų rizikų. Kalbant apie išorės spaudimą, na čia praėjusią savaitę nemažai kalbėta apie Jungtinės valstijas, apie susitarimą dėl skolos lubų. Kaip Jungtinių valstijų ekonominė situacija gali mus paveikti, kalbant apie bankų situaciją, pramonės situaciją? Ar jau kažkokie ženklai atsirita iki Europos, iki Lietuvos, ar dar ne, ponia Izgorodinai? Mes matome labai lėtą, labai laipsnišką vartojimo sulėtėjimo JAF ekonomikoje, bet mes turime iki šiol rekordiškai stiprią darbo rinką. Tai manau, kad ta recesija Amerikoje jinai artėja, bet jinai dar tikrai neprasidėjo. Šiaip pramonės nuotaikos Amerikoje jau yra suprastėjusios, pramonės įmonės fiksuoja užsakymų sumažėjimą, bet fundamentaliai kol kas vartojimas ir darbo rinkoje Amerikoje yra pakankamai stiprus. Tai vat, tas Lietuvos pramonės kritimas, kurį mes matome, jį iš esmės, aš sakyčiau, 90% provokuoja gana didelis vartojimo kritimas Europoje. Kas bus toliau, aš nežinau, čia labai sunku pasakyti, kalbant apie tas rizikas, tai jo, jeigu mes matysime didesnį Amerikos vartojimo kritimą, tai reiškia, kad Europos pramonė gaus mažiau užsakymų iš JAF, atitinkamai mūsų pramonė patirs dar vieną smūgį. Bet aš kol kas nedėčiau parašą ir nesakyčiau, kad Amerikos laukia didelė recesija. Kol kas tiesiog yra labai sunku pasakyti, ar ten bus techninis sulėtėjimas, ar ten bus didelė recesija. Tai kol kas aš, vat, mano atsakymas į klausimą bus toks šiek tiek per aplinkoje, bet tiksliai pasakyti, kol kas aš negaliu. Nieko, praeis truputį laiko ir galbūt jau galėsite patikslinti, mes visada paklausim dar kartą. Pone Bartkau, dar jūs noriu paklausti, jeigu jūs turėtumėt dabar laisvų 10 tūkstančių, kur dėtumėt šitose aplinkybėse, šitoje ekonominėje situacijoje, matau išgąstį jūsų akise, bet na, pabandykit pasvarstyti iš paprasto gyventojo perspektyvos. Na, čia tai išgąstis, čia aš taip sakant, apsidžiaugiau 10 tūkstančių ir aš aiškiai žinau vieną dalyką. Nu, aš žinau, kad kur aš tikrai žinau, ką daryčiau. Laičiau ir padėčiau į komercinį banką ant palūkamą, ant indėlių ir viskas. Bankų solidarumo mokestis, ar jūs matot poveikį? Nes aš pastebiu netgi reklamas, gatvių reklamas, kad štai pasižiūrėkit, terminuoti indėliai pas mus jau auga palūkanos ir panašiai. Tai čia bankų solidarumo mokesčio poveikis?
Taip, nes šiaip tas mokestis jiems buvo ydingai sugalvotas, aš gan stipriai kritikavau pačią tą idėją dėl tokių tolimesnių ir ilgalaikių neigiamų pasiekmių ir tam tikrų prasme blogos reklamos Lietuvai, norint pritraukti kokius nors konkurentus dabar veikiantiems skandinavų bankams. Bet čia dabar tai nulėmė tai, ko ir valdžia norėjo. Tai iškas išskaičiavimas mūsų valdžios ir Centrinio banko finansų ministerijos buvo tikrai geras ir puikus, taip sakant, arba jūs susimokate, reiškia, mums per papildomus solidarumo mokesčius, arba tampate parankesni verslui ir gyventojams. Tai reiškia, šiek tiek mažiau įmate už kreditą, arba šiek tiek daugiau siūlote už indėlius. Tai va, tas daugiau siūlote už indėlius, efektas akivaizdžiai matosi, jis yra čia. Na, taip sakant, tai žinoma, kad nulemta ir tų didinamų palūkanų normų, nes didėjant kredito palūkanų normos, didėja ir indėlio palūkanų normos. Bet čia paraleliai garantuotai šitos efektas irgi. Ačiū pašnekovams, ačiū ekonomistams Algirdui Bartkui ir Aleksandrui Zgorodinui ir ačiū, kad žiūrėjote. Įrašas, kaip visada, lieka 15min.lt video skiltyje. Tad jeigu kažkokią įžvalgą praleidote ar norite pakartoti, kviečiu atsisukti. Iki.